по классу звоню, но я мать играю за фонарь, не прикольно. А ты прошу, мама, ты на себе нервяла, что куда шоу, что и сбегам тебя. Не, мать, ты так лишь хоть одну дрезку тебя, и сбегам тебя. Ты что, я с кармауля, я не могу пропустить лыбку. Я мне поставила, я укажу мне пакет, и мать, я укажу, будь ты с кармауля, буба. Mačiau, ją prabėgančią. Pro mūsų namus jinai bėgo. Taip. Kol jis neužrakinai narve. Negalima taip. Aš noriu už princo ištekėti. Va. Ir aš išeinu. Gerai. Ir galėtum negrįžti. Klausyk to. Ei, kodėl man nesėdi? Dėl to, kad esi tarnaitė. Aš nesu tarnaitė. Gal ir esu tarnaitė, bet aš nesu pastumdinukas. Oi, bus. Pažiūrėk, kada tu sutrupai. Ai, viską mums tvarkyti reikia. Tu man mums dar bėdų privelė. Ne tik man, mano mamai ir mano vedybom. Nesėdėk ant manęs. Neskrisiu. Aš net neturiu sparnų. Po gerų dienų valandų princas ieškojo tos panelės, kurie šovo pagal kurpaitės dydį ir užėjo į pelenės. Sveiki, laba diena. Atvykau ieškoti tos panelės su kuria šoku. Galėčiau pamatuoti jums vienus batus? Jums galėčiau pirmai? Netinka ne jūsų. Aš esu namuose, nėra daugiau moterų? Ar nėra? Klausiu. Ne, nėra, yra tik tarnaitė, bet jis tikrai negalėjo būti. Prašau pakviesti tarnaitę. Pelene, ateini čia!